Įveikęs mirtiną ligą, Barštys įleido šaknis tėviškėje, kuri kūrė prabangų žirgyną. Turėjau tą onkologiją, žiaurią ligą, ir aišku, man jau Lietuvos daktarai buvo davę 3 mėnesius. Pležė be liemenėlės. Ar jau pribrendome laisvai? Nežinau, ko reikėtų gėdintis, jeigu gamta taip sukūrė. Galime išsigydyti. Gėdos jausmą, savo kūno priėmimo kompleksus tam tikrus. Trumpo seksas su porno aktore, dėl kurio jam gresia tapti pirmuoju nuteistu prezidentu. Oh my God. Top 3 21 valandą tik per TV3.